Labas rytas, mes tarėme su kuo? Giedrė. Ta mano mylimoji Giedrė. Palauk. Čia Klaipėdui labai motociklų daug, labai daug britvų, čia visi lėkioja dybam. Ir mes su Giedryla pristojame ko? O aš nežinau ko. Geras klausimas. Ar mes tik tais negat iki šileko su borščiais ir sriubom? Mačiau, kokią pizzą ten iškepė, tai buvo... Kokią pizzą? Palauk, iš filmo frazė. Kokią pizzą? Kokią šūdą tu čia mali? Kur gi... Nu, duok pasakyt frazę, meilė, tu negražu kaip pritraukinėt, meilė. Tokias pizzas aš norėčiau dabar. Dabar palauk, duok man pasakyt frazę. Kokią pizzą? Kokią šūdą tu čia mali? Kur ginklas? mes veikiam naktį su Giedryla. Wow. Gerai, žiūrėk. Aš dovanoju Giedrei borščių, tai yra šalti borščių. Imk. Ačiū. Ačiū, sakai man. Pagaliau, pirmą kartą ačiū, blė. Mes pirmą kartą nesuvai. Tu mani, tu esi nedėkinga. Val. Ką? Ką? Ir štai bulvytės Giedrei laiduodavo. Važiuokit, eikite. Aš stoviu. Drauvo. Išimūsą, ne? Jo. A, Giedrei, kaip ten su ta Kristina? Tebe gyvena jinai? Nu jo, darėme grupinį, trysę va. Ne, melus. Aš nemačiau to, ar kad tam vaikas sėdi. A, vaikas sėdi. Ne, pamačiau mažas galvas, znaš. Girdėjau, kad tu čia Klaipėda, nu. Nu, biškai senas su draugais tave, žinai. Maldies. Jo, gerai tada, netraukdau, gerai. Davai. Vaikas sėdi. Taip, čia mano dukrytė, šlių, waffle, bitch, sabak, Giedrija. Aš tave myliu, žmogutį. Aš noriu vapšė su tavim būtam, žinai, aš ne, niekas man nėra taip svarbu kaip tu. Šlių, val, bitch, sabak, Giedrė. Pauliu, kaip tu valgiai borščius. Nagi, barščiai labai skanus. Barščiai. Salti barščiai. Meilė. Nu, aš asmeniškai taip nelabai mėgstu, tai man... Bet tu paragauk, Laurinai, ir nefilmuok manęs, man užkai. Nebenoriu. Nelabai. Viskas, meilė, tu pasakei, aš nebefilmuoju, nes pilnas tik to, kas tokių šlių, val, bitch, sabakaičių. Ragauju ir aš. Dabar ragausiu aš jau. Labą dieną. Čia esu aš, Laurinas Maybach, ir aš valgysiu borščius ir sriubas. Taip sakau. Nepatinka kažkas? Svaip toliau utelena. Va taip sakau. Aš padėsiu nuo sriubos, kodėl? Tu, kad aš mėgstu karščiau. Man ties šalti borščiai. Ligi klozeto, ligi kanalizacijos. Man labai skanus paragauk. Tu jokauji. Jinai man siūlo, parodyk, va čia va. Va taip va. Nesimato manęs. Parodyk. Siūlo man šalti borščio? Duok. Jokauju. Aš po gaidžių nevalgau. Meilė, jokauju. Aš tai myliu, belė, kaip aš tai myliu. Jau kaip aš tave myliu, tai tu patikėk su manim. Tu įsivaizduojant, kiek aš tave myliu, ar ne? Gerai. Ką? Kaip? Kartais. Jinai čiu patikėjo. Jinai čiu... Ką? 1% gyvenimo. Meilė, aš tave myliu. Kaip dvarniaškos myli konservą. Aš tave myliu. Kaip... Kaip stonkus mėgsta Zefyra. Aš tave myliu kaip Katleris mėgsta jokauti. Aš tave myliu kaip radistai mėgsta grūdą nuo žemės. Aš tave myliu kaip Vaitkuo myli šalčininkai. Špinatų sriuba su šonine iš čili picos. Ragauju. Geriausias čiakas Taikos prospektą. Aš manau. Šaukštelį duodot? Šaukštelį. Aš tau galiu ištraukti šaukštelį iš kai kur kitur, Giedrė. Kur? Prašau, nereikia. Gerai, imk tą šaukštą daunę. Imk. Imk į šaukštą, utelę. Utelę. Iš tikrųjų, pramažinau. Norėjau iš pradžių sriubos, sriuba per karštą.
O šaltibarščiai jau atvėso, jau per šaltį jie man. Ir ką man dabar daryt? Šaltibarščiai atvėso, sriuba atvėso. Meilė dega nors, bent jau. Šitai mano sabakaitėj. Aš tave myliu, Giedrė. Aš tave myliu, Giedrė. Aš tave taip myliu, Giedrė. O Giedrė, o Giedrė, o Giedrė, Giedrė, Giedrė. Jinai juokiasi mano mažoji dukryčiukė. Nu, sriuba nebloga, sriuba nebloga iš tikrųjų, sriuba nebloga, jaučiasi rūkyta šoninė, yra žolelių, man beveik stajakas, ant tiek skani Taikos prospekte čilekė Klaipėdoje sriuba, kad man stajakas lyg dangaus. Kas yra dėdena? O, jės. Su hidžabužė. Su hidžabužė. Tiesiai, va tiesiai. Oho. Bet jinai mūsų sutiktų huėlą, mano. Sakytų, ryžo ciganka iš Kauno su hidžabu. Kas per huinę? Ar patiko tau pajūryje? Pačiam pajūryje? Nu, šitame Klaipėdos krašte, kaip sakant. Nu, blemba. Nelabai. Aš tau galiu pasakyti, nu, man tai patiko tas, kad nauja aplinka, žinot. Man patiko nauja aplinka, man patiko nauja... Tikrai, aš įsivaizdau, kad čia kurortinis miestas, nu, tai... Garsiu. Vis tiek turėtų būti labiau išpuoselėtas. Nes tai yra prie jūros, yra kurortinis miestas, tai biškai aš kažkaip vaikystį, aišku, gal neatkreipiau dėmesio, bet dabar... Tu kad Palangoje, pavyzdžiui, man viskas buvo nauja, labai daug gražių namukų, medinių, plastmasinių, mūrinių, labai nuostabų, daug žmonių. Aišku, buvo ir kaziolų visokių, triocholų, pietokėlių, kaimo japonų. Mes nameliai, tai jau, na, pažiūrėjau, pamėgot, įsimėgot, apsigyvenot, pasipirkt ir taip tarau. Tokiai, bet miestas turi išpuoselėtos būti ir daryti kažką, veikti, kažkų veikti. Ne vien tik tai barai. Turėtų kažkas būti jau atnaujinti. Šneka ta, kuri nedirba, bibi, žinau, kiek metų. Suvarčiau per vieną sakinį. Giedrė, aš šito video metu noriu to, ką prisipažinti. Ne, tai viskas gerai, kam čia reikia reikalautis? Kam čia reikia reikalautis, kad kažkas būtų atnaujinti, kažkas būtų... Kam čia tai nereikia, viskas... Giedrė, aš noriu skirtis, aš tau sakau atvirai. Giedrė, mane domina skirybos, man jausmai atvėso. Giedrė. Labai blogai. Jau ir 1% nebeliko, tada jis įsako. Jausmų nėra, yra tik tais potraukis gyvulinis, kad pasikapoti prieš miegą. Jokauri, melėk. Jokavome, man labai stiprius jausmus tavo iš. Tu man padedi gyventi prasmingai, meni. Mano prasmė yra kišti tau į utėlėtą skylę. Jokau, vėl jokau. Neblogus padaryko šiandien. Thank you.
Mano meiliai patiko šaltiborščiai iš Čiliako. Jinai pati kaip Giedrė šaltiborštą. Taip, aš baiginėjau sirbus su špinatais iš šoninė ir aš galiu pasakyti, neblogai. Tikrai neblogai, tikrai skanu, tikrai gardu. Nu ir ką, Giedrė? Nu ir ką? Nu čia, man valgi bulves, bet. Aš maisto nemėtysiu. Aš nemokiu. Aš tau pasakiau, aš maisto nemėtysiu, Giedrė, šaltiborštą. Žemaičių reikia pačiuovi žmonės. Linkėjimai Žemaičiui į Vokietiją. Išmėtų, įdėkime vienas kitą. Linkėjimai celofanui į Pravienus, wow! Im. Nu.